Ir taip, dar vienas siuntiniukas iš krastos. Ai, galvoju, reikia pasimti stabilizatoriaus įvairias visgi originales. Iš pradžių galvojau poliuretaną arba šiaip belekukas, bet ne. Palyginus nedaug kainavo. Priekinis čia galinis. Toliau šeši bėgiai dėžiai, tai nusipirkau salniką galinį. Ir dar galinį bėgių svirtelis. Čia dar vienas žodžiu yra mano dėžė, o kitas yra draugelių ten net 39. Paėmiau irgi kartu. Na ir dar paėmiau iš centrinių varžtų. Čia yra šiaip E39 sedano galinio, ten žodžiu, tos H šakis varžtas. Nu, varžtai 4. Aš juos naudosiu, kaip gale perdarysiu savo važiuoklę, kad išeitų suvedimą ir švilpimą daryti. Kurus lygio reguliatoriaus perėjimas į originalią vietą čiūkštis įkiša ir paskui čia šlangutė ir, taip sakant, nuotolinis. Tas reguliatorius, kurį turiu, galima bus prijungti, nes taip tai nelabai būtų išėję. Ar paėmė vienus ratus E30, turbūt dėsim šitos, nežinau dar tiksliai, bet žodžiu, nebrangiai gavom už 10 eurų, tvarkingi tokie visai, 16, visai nieko turėtų būti, tik spalva aišku reikia pakeisti. Na kągi, išputeliokim visą smėlį likusį, kad nebūtų čia jokių nesusismėlimų. Baigim puteliotis šitą 30, jau smėlių kaip ir praktiškai nėra likę. Dar šiek tiek vis su barška kažkoks, bet nu, čia jį blemba išvaryti, aš nesivaizduoju, puteliojau čia beveik kiek laiko, bet nu, šiaip to prasme visą pagrindą išpučiau, nes kaip matot, ant grindų pilna smėlio, o anksčiau pirmai buvo jos švarios praktiškai, visiškai tos grindys, taigi tikrai smėlio išsipūti normaliai, nu tikrai, žodžiu, labai daug išsipūti, praktiškai nieko neliko. Taigi ką, dabar duosim virint žmogeliui, kur turėtų šio mėnesio pabaigoj apsimti, na, ta prasme, šio mėnesio, tai aš turiu galvoj 2016 metų kovo į pabaigą ten žodžiu, nes nežinau, kada čia tas video įsikels ir kada čia išsiusti į darbą E30, to sunkiai juda. Štai ir mūsų reduktorius E30, visas perrinktas švariai, tvarkingai. Perdavimas pakeistas pagal tą šešibėgę dėžę. Čia dabar perdavimas bus, tiksliau, yra įdėtas 3.15. Ir tai bus dabar visi penki bėgiai šiek tiek labai nedaug vos trumpesni, negu originaliai buvo su ta penki bėgė dėžė. O šeštas bėgis toks kaip papildomas. Ir taip pat kokio autostradų įsimėti šeštas ar važiuoja. O visi penki tie nuo pirmo iki penkto. Tai bus šiek tiek trumpesni vos. Ir taip dar truputį mes išlošim traukos, taip kad labai turėtų būti idealus variantas. Ir viskas, šiek tiek čia perrenkant vos apdaužiai, kaip matosi, na, bet čia, taip sakant, viskas ir taip buvo aišku, kad apsidaužys, nes jis sveria belekiek ir, na, žodžiu, viskas šiai normaliai. Tai reikės gal vos dar kažkur patepliočia, žodžiu, dėl vaizdo. Bet šiaip, labai patenkintas šitų reikalų, kad jis pagaliau užsibaigė. Vienas dalykas, kurį aš laupas pamiršau, tai šitą savim bloko likutį išpresuot. Tai teks dabar išimt įpjaut ir išimt, kad nereiktų šitų galų nuiminėti. Aš čia viskas taip fainai yra uždėta, išsandarinti, tai nenoriu lupinti. Štai įpjaujam su šitą siaurą pjūkliu. Dabar reikia jį išprūdinti. Čia šiek tiek per tuos kantus pakaut su atsuktuvu ir turi labai lengvai išėti. Tadam, išprūdinom. Ir dar vieni ratukai. 17. Tik padangos per aukštus 30. Čia yra 5, čia yra 50. Žodžiu, bus 40 aukštis. 2.15 plotis, toks kaip ir šitų. Bet čia ratukai tvarkingi, išpažįstamų paėmėm.
Ne papigiai, bet tikrai už normalią kainą. Ir esu labai patenkintas šito pirkinio. Nes jie turėtų labai gražiai atrodyti, o ne 30. Spalvą gal keisim, gal ne. Beje, reiks rastafkių, nes čia išnešimas, taip sakant, et netinkamas. Man atrodo, 40 etas yra šitų ratų. Bet gerai, kad bent jau surastafkį maina ištaisyti šitą, nes jos reikia į lauką išnešti. O jeigu būtų atvirkščiai, etas per mažas, tada kaip tik būtų negerai, nes jau tada nieko neišeitų padaryti. Ir būtų išlindę ratai į lauką per daug. Dar vienas siuntinukas iš krastos. Ir šį kartą aš labai džiaugiuosi juo, nes mes gavom tokį vieną pantaloną, su kuriuo aš kariavau ilgai. Bandžiau gauti, jau galvojau, kad nepavyks. Čia jisai žodžiu taip dedasi, nu, iš esmės čia dėžykiš, nu, tai būna išlindu, čia žodžiu. Į priekį žiūriu šitą dalis, nu, čia toksai ir jisai esmė tame, kad čia garso izoliacija, jinai labai daug garso sugeria. Nu, ta prasme, toksai masyvus tikrai garso sugerėjęs. Ir, na, tiesiog komforto to atžvilgiu labai pasižymi. Tai, va, kadangi aš norėjau taip kuo originaliau ir kuo, kad būtų tyliau čia važiuojant ten jokių pašalinių garsų, kuo mažiau. Tai, va, todėl norėjau gauti ir pavyko pagaliau. Taip pat dar pasiėmėm čia tokį, va, daikčiuką. Čia, kur žvakvaidžiai sueina plasmasiai, tai jų praktiškai pas visus būna nežinėję apie tvirtinimai. Nu, šitai, va, kur supėsi, taip sakant, su dangteliu kartu. Ir kadangi naują nusipirkau, tai bus čia zeba labai šustriai, fainiai ir taip toliau. Susidės laidukai tvarkingai ir prisitvirtins. Šiaip nebrangiai kainavo, kaip atsimenu. Toliau čia dar pantalono kita dalis. Čia ar tai prie komų, ar tai ten, žodžiu, kažkuriam šone dar yra dar viena dalis. Bet tos dalies, ta prasme, neišėjau gauti, nes jau negamina ir kol kas negamins. Toliau dangtelių voštuvų čia tokios iš kraštų, kur velinėlių, žodžiu, dedasi bubukai. Tai šitų pasiėmiau dvigubai, taip sakant, E30 ir šitam E34. Šit čia taip pat tos, žodžiu, šudukai. Tvirtinimas tiesiog šitom pantalonu čia. Užsukome į Individual Racing Parts ir nusipirkom visus RM blokus, taip pat galinių šakių, taip sakant, perdalimo komplektėlį, kad galima būtų daryti gale suvedimą ir išvirtimą. Tai va, viskas smagiai, priekinių šakių užcentriniai, kad kasteris būtų didesnis ir geriau vairas, taip sakant, atsisuktų paleidus jį. Nu, čia žodžiu, ta prasme, nu, žodžiu, kad greičiau atsisuktų, tai yra biškai patogiau. Toliau reduktoriaus RM blokas, galinio balkiaus RM blokai ir galinių šakiaus RM blokai. Kaip mano, dėl ko taip audelį susėdus? Ogi todėl, kad vežiam E30 važiuoklę visą smėliuot ir dažyt miltelinių dažymų. Kągi atsiėmėm porą traversų ir nu, galinį traversą, balkį tiksliau ir nu, čia žodžiu, išmėrėtos, kad galėčiau užvirinti plokštelės su vediminės gale, ten tos traversus suvirinti ir dar pasirodo, kad ir galinis traversas yra įtrūkęs. Čia buvau labai nustebintas, šičia irgi įtrūkimas nedidelis yra. Žodžiu, kažkaip lemba keistai, nesuprantu, nu, ta prasme, nu, ką darys. Teks suvirinti ir šitus tada, nu, bet aišku, gerai, kad pastebėjau. Gerai, kad buvo pastebėta prieš nudažant.
Na va, dabar jau tikrai viskas. Patarėm, kad suvedimas darytųsi ir išvirtimas. Zeba. Na ir paskutinis modas šitiem visiem reikaliukam šitom detalim, tai patvirtinti šitą vietą, kad, taip sakant, čia kur variklių pagalvės tvirtinasi, na, variklis pats laikosi, žodžiu, nu, atsigulęs, tiesiog čia pagalvės sukasi, paskui variklis, šiaip jau šuo, nu, aišku, tai žodžiu, pagrindinis svoris, čia buvo įtrūkę, kaip matėte, kaip rodžiau, ir dabar darysim tokį sutvirtinimą mes, šiaip internete yra, ten žodžiu, kad čia deda plaukštę taip, čia suskylė tokia, paskui ten dar į vidų deda, paskui dar ir ši čia deda, bet nu čia žodžiu, čia tokia, kur jau ten V8 dedi, kur dvigubai daugiau sveria negu paprastas variklis ir galius ten kelis kart daugiau žodžiu, o čia taip pas mane nereikia labai stebuklų, bet prasme užteks ir taip, tai aš čia šiek tiek patvirtinau ši čia suvirindamas, daugiau užvesdamas siūlę, nors čia klausimas, kiek čia to tvirtumo deda, nu žodžiu. Mėtume, kad dabar biškį normaliau dar padarysim, tai va, čia tokius pavyzdukus išsikirpau, kokius aš darysiu, tai iš dviejų dalių tokius vadalelės tiesiog bus. Šiai čia va tokia plaukštelė ir čia toksai mažiukas kampukas. Aišku, jeigu su pagalėjim sutrūkusim važinėjai, tai viskas ten išplyšta vėlina, bet aš tikrai planuoju susiplyšusim važinėjai, taip kad viskas čia žodžiu bus čiki. Taigi dabar bandysim šitas va pavyzdukus pasidaryti ant šito metalo, kitai pusėje bus labai easy, tiesi dar šitą kantuką vos atlenkiau nuo šitos vietos iki šitos, tiesiog atstačiau, kad mažesnis tarpelis gautųsi, nes čia yra šiek tiek toksai išgaubimas. Čia dar reiks biškį irgi atlenkti ir žodžiu, kaip sakiau, tada šitas pavyzdukus reiks padaryti realiais. Ir štai, padarėm bubukus šitus. Čia šitas šast tik tais taip. Šitas šast šitaip. Ir viskas būna zeba. Manau, tikrai bus tvirčiau. Na, storį metalų tikrai pasirinkau negailėdamas, nes čia lemba aš tikrai užsiknisau belekie, kol aš jį apdirbau. Čia šiek tiek padariau dar tokį posūkiuką, kad, taip sakant, kadangi gaunasi čia skersai, tai kad galbūt įtilptų normaliau, pasiėmiau dar netgi galbūt 16, pažiūrėt kaip čia telpa. Čia, tvirta kaip puola. Apsišopinom varščiukų. Nusprendžiau visų, kur įmanoma sudėti nerudijančio plieno varščiukus, aišku, kuriuos įmanoma gauti. Tai va čia, žodžiu, šitos stabdžių disko apsaugos prisisuks, ten paskui tos, tai galinio balkio, ten to, tokį žodžiu, tokiuose vietose prisisuks, paskui toliau kiti dar pasinaudos ten stabilizatoriaus įvairių prisukimui. Na, žodžiu, jums ir stengsiuosi, kuo daugiau sunaudoti nerudijančio plieno, nes, na, vis tiek. Atsikratytos galimybės rūdyt, labai gerai. Vienai užsiminiau, kur aš jų pirkau, nes netai buvo lengva juos ir gautos, nerūdinčiau plieno varščiukus. Tai šitus radau vienur, paskui kitokių neturėjau, tai žodžiu. Finalė tokia išvada padariau, kad Kaune Tidlo yra tokia parduotuvė. Ten tvirtinimo detalės ir žodžiu, radau ir 10 ir šito, ta prasme galbūt ten, nu, žodžiu. Varžtų, kokių norėjau, radau. Tai jeigu kam reikia, tai žinokit, kad Tidlo turėtų turėti. Šiaip ten, žodžiu, pas jūs gal pasirinkimas didesnis ir kokybė, nežinau. Smitame. Ir dabar toks įdomus dalykas, kaip pažiūrėti, ar čia yra nerūdijančio plieno ar paprasto juodo metalo, taip sakant. Tai galima patikrinti ant šmirgelio. Aš pats šito dalyko dar nebuvau įsitikinęs, kaip dėjęs kažką nužiai pastebėjęs, kad nerūdijantis plienas tos kvirkšties mažiau duoda, tai tiesiog palyginimui. Matot, šitas tiek duoda, šitas tiek duoda. Tai vat, toks ir skirtumas. Skarto matos ant šmirgelio, kur yra nerūdijantis plienas. Na kągi, nusmėliuota ir nudažyta. Visos detalės čia pridangstyta, kad nesusidaužytų. Dabar reikia supresuoti saliam blokus.
Ir štai supresavom beveik visus avinblokus, su balkio šakių ir priekinių šakių iš centriniai. Liko dar reduktorių važiuosim pasimti ir tą irgi įpresuosim, toliau dar į šakes reiks tuos šarnyrus įpresuosim. Štai ir supresavom šarnyrus į šakes, reduktoriaus avinbloką. Viskas su avinblokai, šarnyras jau kaip ir viskas. Na, kaip ir sakyčiau, galiu pagirti tuos smėliuotojus dažytojus, nes, pavyzdžiui, vat sriegiai yra neuždažyti, pravalyti, toliau čia šlicai irgi, net čia net nesmėliuoti, toje vietoje turbūt, ir ta prasme, nu, ir neuždažyti irgi, čia ta pati vieta, kur anguolių brisozė irgi, ta prasme, nu, pasistengia. Tiesą sakant, net neįsivaizduoju, kaip jie tą sriegį palikų nedažytę. Nežinau, įdomu, kokiu čia principu vyksta, gal jie čia varštą buvo įsiukę. Nu, žodžiu, smėtame, kad visai neblogai. Vienintelis dalykas, kuo šiek tiek nuvylį, nežinau, tiesiog nepatinka, tai kad yra tokių labai nedaug vietelių, kur nedadažyta arba nedasmėliuota. Labai labai nedaug ten, kur yra, nu, čia aišku, ne apie šitas detalės, šitas tai viskas tvarkoja. Bet ten kai kurių, tai tokių vos vos mikro. Bet šiaip jau sakyčiau labai gerai. Turbūt aš ir pats būčiau per neatidumą tokių visokių palikęs. Žodžiu, dabar į šakes presuosim guolius, dėsim skardą, žodžiu, visą tą galinę šakę surinksim pilnai. Beveik pilnai. Stabdžių ir rankinio pavėlių nedėsim, nes nu, tik tai svarbiausia kol kas dar pastatyti na ratų. Štai ir viena šakė surinkta. Na, jau guolis vietoj. Antras guolis in progress. Ne, tiksliau, jisai jau įpresuotas viskas, tik tai, kad dar neatleidau preso. Tai esmė, tame pirmiausiai įsipresuojam šitą dalį guolių, nu patį guolį, ta prasme visą su korpusu į šitą. Tai čia šanos pusės jisai presuojasi. Ir tada finale reikia tą, taip sakant, kur diskas ant dedasi ant šitų flančių, ar tai kaip jis vadinasi tiksliau, nu žodžiu. Jisai pats turi į centrą įsipresuot vat šičia va, guoliu. Tai tiesiog remiam šitą flančą į tą žodžiu presų korpusą, o iš viršaus remiam būtent į guoliu vat šitą va, vietą. Va. Ne čia kur nors ar ne, kažkaip taip ten, bet vat būtent į šitą vietą. Vat. Ir kai, kadangi kai jisai presuojasi tas flančas, tai kad būtų kaip matau, tas guolis pats yra perskirtas į dvi dalis. Ir jeigu būtų ten, pavyzdžiui, didesnis tarpelis, tai kai spaustumėm susigadintų guolis, ar nu žodžiu, bet čia yra viskas apskaičiuota belia kaip tiksliai, kad žodžiu, kai spaudžiam ir kai būna suverštas ratas, tiesiog kai jau būna mašino įdėta, tai tada principė būna tiesiog suspausti iš abiejų šonų vat, šito vadinamo obojimo, nu žodžiu, smėtame šitą iš vienos ir iš kitos pusės, kai matot, kur perskaita, kaip sakiau. Tai kai, iš esmės, kai būna granata prisukta, tai suspaudžia abu obojimus šitus ir taip guolis būna pilnai įverštas, nu, ta prasme, nei per daug, nei per mažai, nes atsirime tiesiog tie abu. Tarpelį dingsta, ta prasme, tarpelis yra bus susiliečia, būna įtemptas pilnai guolis. Tai žodžiu, tai mes dabar imituojam tą ir kartu taip įpresuojam mes tą centrą, tą flančą. Ir kitas dalykas, kuris yra svarbus, tai kaip presuojam, būtent, vat, kaip žodžiu, tą rankiną žemyn žodžiu spaudį, presuojasi, tai būtent tuo momentu reiktų sukt, kad suktųsi, ta prasme, tų momentų guolis. Nes tiesiog, jeigu taip vienoje vietoje mes jį supresuojam, tai būna tokių variantų, kaip pasižeidžia, žodžiu, tie guoliukai esantys pačiame guolyje, ta prasme, rutuliukai, čia tie, sakant, galim čia mes išardyti biškelį, čia tų guolių pilna, žodžiu, senų blogų. Tai vat, iš esmės, čia yra pilna šitų rutuliukų, guoliukų. Ir jeigu vienoje pozicijoje žodžiu spaudžiam, tai tas guoliukas gali įsispausti mikro įspaudimą padaryti metale, arba šičia, arba ten žodžiu, kur atrama yra jo. Ir taip sakant, sugadinsim naują guolį.
O kadangi jisai, taip sakant, dirba šiuo momentu, nu, darbiniai padėtį mes įpresuojam, tai viskas puikiai įsipresuoja ir, na, patikrint, ar gerai įsipresavo, ar nėra tų duobelių, kažkokių tai mikro pažeidimų, tai sukant su ranka tiesiog, vat, kaip ant šito, vat, pavyzdžio, tiesiog taip sukam su ranka ir jaučiam, ar nėra kažkokių tai tokių, nu, kaip nesklandžiai, kad suktus. Tai, žodžiu, tas puikiai įsipresavo, šitas irgi tikrai, aš manau, kad puikiai, nes, nu, žodžiu, kaip šita technika, kaip presuoju, tai dar nei kartų nebuvo suvaryto guolio nei vieno. Visi sukosi labai sklandžiai. Beje, dar vienas toks dalykas, kuris aktualus praktiškai tik tai man, tai kadangi aš sudėsiu važiuoklę, kad jį galėčiau nuvaryti ir kažkur tai labai trumpais atstumais, praktiškai neutraliukų ir antraliukų, kol dar, nu, nerinksiu važiuoklės visos pilnos ten stabilizatorių, sakų granatų ir reduktorių, nes, nu, tiesiog man yra reikalo viską reiks išimtai. Tai žodžiu, kol to nebus, tai nebus čia pusašių ir nebus suverštas guolis, kadangi jis nesuverštas, tai yra labai kenksminga jam riedėti, ta prasme, nu, apkrova gaut ir kai būtų mašina ant ratų, tai būtų apkrova ir tie abu obojimai guolio šiek tiek gali prasiplėsti, tada, žodžiu, pasikeis ten kryptis šaratukais, kreivai pradės eit ir, žodžiu, gali susivaryti. Aišku, neutraliukų, antraliukų užstumt, tai dažnai, nu, greičiausiai, kad jie nesusivarytų, bet aš visiškai nenoriu rizikuoti, taigi įvariau, taip sakant, imitaciją, kad čia yra tas, ta granata užsukta. Na, tiesiog, prašiausiai iš abiejų galų suveržiau, kad gautųsi įtampą ir, nu, nepabėgtų paprasčiausiai. Čia, aišku, nestipriai labai priveržiau, žymiai labiau, ten, kai granatą reikia priveržti, kai granatą uždėdi, bet, žodžiu, esmė tame tik tai tam uždėsiu, šitam dar neįdėjau, kad nepabėgtų man, taip netyčia nesudrelintų naujo guolių. Beje, čia dėjau SKF guolius, originaliai BMW ir dėjau į 30 SKF guolius. Nežinau, gal iki dabar nededa, nežinau. Esmė tame SKF'as, FAG'as, tai vieni geriausių guolių gamintojų. Beje, turbūt neaiškinau, kaip čia yra, kodėl čia yra suvaryta su vario tepalu. Nes poliuretaną, kai, na, šiaip pilno vidurius kokius darguminius serum blokus presuojant, tai rekomenduojama su vario tepalu sutepti, ta prasme, ne šiaip kažkokiu belė tepalu, bet būtent vario, nes girždėjimą labai gerai jis sumažina, arba šis panaikina, na, žodžiu, geriausiai veikia šitam dalyke,